Jis nuolatinis ir nepakeičiamas tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta, jis visada šalia. Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Trečiadienio kovo 5 dienos Jurbarko žiniose matysite. Vakar jurbarkiečiai linksminosi užgavinėse, valgė tradicinius blynus, žaidė žaidimus ir sudegino daugiau nei 10 morių. Miesto gyventojų savivaldybė kviečia dalyvauti buitinių atliekų rūšiavimo projekte. Trumpa svarbiausių šios ir praėjusios savaitės įvykių apžvalga. Visiems kam daugiau nei treji ir kas mėgsta animaciją. Baltikum skaitmeninė TV pristato naują teminį paketą vaikams, kuriame net trys naujos Disney programos. Pasakiškas animacijos kanalas mažiesiems, vaidybiniai serialai paaugliams ir nuotykių bei superherojų pilnas skaitmeninis pasaulis. Leiskitės į nuotaikingą kelionę po animacijos pasaulį. Visa šeima. Užsisakykite vaikų teminį TV paketą, dalyvaukite Baltikum loterijoje ir laimėkite firminės Disney dovanas arba pagrindinį prizą Blu-ray vaizdo leistuvą. Baltikum skaitmeninė TV. Pramogos visai šeimai. Vakar visa Lietuva šventė užgavinės. Vienas seniausių ir žinomiausių švenčių visose Europos šalyse. Užgavinės yra švenčiamos likus 7 savaitėms iki Velykų. Skirtingais metais šis laikotarpis vyruoja nuo vasario 3 iki kovo 9 dienos. Užgavinių šventės ištakos yra pagoniškos, tačiau glaužiai susietos su krikščionybe. Per užgavinės leidžiama paskutinį kartą gausiai ir liepi pavalgyti, o jau kitą dieną prasideda gavinė, trunkant iki pat Velykų. Užgavinės yra viena iš linksmiausių šaltojo metų periodo švenčių, kada vėjama iš kiemo žiema ir pradedama laukti pavasario. Nors šiais metais žiemos vyti nereikėjo, nes pavasarinės nuotaikos gamtoje buvo juntamos jau kone visą vasario mėnesį. Į vakar prie Jurbarko kultūros centro vykusias užgavinės susirinko didelis būrys miestelėnų, panorusių ne tik tradiciškai palydėti žiemą ir kartu pasitikti pavasarį, bet ir pasigrožėti pirmą kartą surengta morių paroda. Joje buvo galima išvysti visų trijų miesto mokyklų ir abiejų darželių auklėtinių, Jurbarko krašto muziejaus ir viešosios bibliotekos darbuotojų bei trijų Jurbarko kultūros centro kolektyvų pagamintas morės. Neką mažiau spalvingesniais rūbais buvo apsirengę ir patys jurbarkiečiai, kurių didžioji dalis, kaip ir dera šiai dienai, savo veidus slėpė po kaukėmis, savo įvairovę privertusius aplinkinius ne tik stebėtis, bet ir žavėtis. Dideliame užgaviniautojų būryje netruko nei raganų, nei velnių, nei čigonų. Šventinėje minijoje buvo juokaujama, jog apreidų ir kaukių išradingumų šiemet jurbarkiečiai pranoko net garsųjį Rio de Janeiro karnavalą. Jurbarkietiškose užgavinėse nebuvo apsėta ir be dar vieno šiai dienai būdingo atributo – užgavinių blynų, kuriuos čia pat prie kultūros centro kepė ir visus šventės dalyvius vaišino Adolfas Lapė ir Danutė Samienė. Patys geriausi palinkėjimai, kadangi patys geriausi blynai yra tik tai čia pas mus. Ateikit ir kasdien, beveik jeigu norit kasdien, mes galim jums tos blynus pateikti. Nu, rytoj taip pat. Va, ir šitai damai būtinai. Mes sveikinam visus su tos žiemos nuėjimu, išnykimu. Kaip matot, ir sniego nėra. Mes džiaugiamės, kad mes turėsim toj šilumą, pavasarį. Turim jau. Gausiais plojimais ir džiaugsmo šūksnės buvo pasitikta ir į šventės sūkurį įsiliejusi iš žiemos miego atsikėlusi meška ir kartu su ja čionai atėję užgavinių simboliai – lašininis ir kanapinis. Aš meška, sparkėlė, pabudau, iš žiemos taip ir nepajutau, bet sakau, jau laikas ir keltis, jau kaip pajutau, žinot, lašininių blynų kepamų kvapą. Ir išlidau iš guolio. Nagi lašininė kšė darčiau. Atsives kanapinį, atsives. Taip, taškutė, aš čia. Ateik. O, sveiki visi, sveiki, sveiki. Ate, pamojuokite, tegu sveiki. Pamojuokite, pamojuokite. Ir užgavėnių šventė, pamojuokite, pamojuokite. Šiemet lašininio ir kanapinio kovos jurbarkiečiai neišvydo. Lašininiu paskelbus, kad jis pasiduoda be kovos, šventės dalyviai buvo pakviesti į didelį ratą pažaisti tradicinių užgavinių žaidimų. Šokinės,
Linksmą nuotaiką visiems susirinkusiems dovanojo ir Jurbarko kultūros centro kaimo kapela Santaka, vadovaujama Piotro Pojavio. Einame pas vėlų vėlę ieško kliūčių ir prindame prie patirtų tos morės. Na, o atėjus šventės kulminacijai, morės deginimui, laužo liepsnose paskendo ne tik pagrindinė miesto morė, bet ir visos jos draugės. Šios savaitės pirmadienį 6 Jurbarko naujamiestyje esančių gatvių gyventojai savo daugiabučių namų laiptinėse rado skelbimus kviečiančius per savaitę iki kovo 10 dienos apsispręsti, ar jie pritarė savivaldybės sprendimui dalyvauti aplinkos ministerijos inicijuojamame projekte, kurio įgyvendinimo metu jie įsipareigotų rūšiuoti buitinės atliekas į jiems nemokamai išdalintas specialias atliekų rūšiavimo dėžes stovėsinčias jų butuose. Šalia šio kvietimo buvo pakabintas ir papildomas raštas, kuriame yra pateikta informacija apie aplinkos ministerijos inicijuojamame projekte dalyvaujančiams savivaldybėms keliamas sąlygas bei gyventojų ir pačių savivaldybių prisiimamus įsipareigojimus. Šiame projekte, kuriam aplinkos ministerija skiria daugiau nei 1 milijoną litų, norinčios dalyvauti savivaldybės, savo prašymą su visais reikalingais dokumentais, įrodančiais, kad jie kaip projekto dalyvė atitinka visus keliamus reikalavimus ir prisiima projekte numatytus įsipareigojimus, ministerija turi pateikti iki šių metų kovo 31 dienos. Norint, kad mūsų savivaldybė dalyvautų šiame projekte, ji turi įsipareigoti iki šių metų lapkričio 30 dienos savo lėšomis įrengti uždaras rakinamas antrinių rūšiavimo konteinerių aikšteles šalia tų daugiabučių namų, kurių gyventojai sutiks dalyvauti šiame projekte. Projekto rengėjams savivaldybė privalės pateikti ne mažiau kaip 50% daugiabučio namo butų ir kitų patalpų savininkų sutikimus dalyvauti įgyvendinamame projekte. Tai yra sutinkančių į savo butus priimti vidaus patalpų pakuočių atliekų rūšiavimo dėžės, taip įsipareigojant rūšiuoti pakuočių atliekas. Pasak dalyvavimo šiame projekte iniciatoriaus mūsų savivaldybės ekologo Povilo Kazėno, tam, kad Jurbarko savivaldybė būtų įtraukta į šį projektą, jame turi dalyvauti ne mažiau kaip 1500 butų, kuriems būtų suteikta teisė naudotis uždaromis rakinamomis antrinių žaliavų rūšiavimo konteinerių aikštelėmis, su juo ir aiškinomis, iš kokių lėšų tokios aikštelės būtų įrengiamos, kiek jų atsirastų Jurbarke, bei kiek visa tai kainuotų. Tos lėšos susirenkamos iš mokesčių, kurią moka juridinė asmenis iš mobilių ir stacionarių taršos šaltinių ir jie patenka į savivaldybę ir yra aplinkos ministerijos rekomendacijos, kam jas galima naudoti. Mes turim 13 metų rekomendacijas ir va, tam aikštelių įrengimui tas lėšas galima naudoti. Dabar yra kažkur tai gal koks 30 tūkstančių, reiškia, yra, bet mokesčių sumoka už taršą jau metam pasibaigus, tai va dar tikimasi tų įplaukų, niekur kažkur tai kitom priemonėm neskirtų lėšų, koncentruoti į tų aikštelių įrengimą. Tai nebūtų čia prie kiekvieno namo tos aikštelės. Pakščiai mes skaičiuom apie 10 tų aikštelių, apie 100 tūkstančių orientuojamės ir vienai 10 tūkstančių tikrai užtektų. Nei viename iš dviejų pranešimų, nei kviečiančiame dalyvauti apklausoje, nei šalia jo kabančiame papildomame dokumente, nėra nurodyta, kokio dydžio bus tos atliekų rūšiavimo dėžės, kurias gyventojai privalės laikyti savo butuose. Konkrečių jų pavyzdžių sakėsi neturintis ir pas Povilas Kazėnas, galėjęs tik abstrakčiai papasakoti, kokio tipo ar formos jos galėtų būti. Tie konteineriai bus panašiai kaip dabar vat, naudoja gyventojai ten atliekų surinkimui, ten virtuvėje, galbūt po spintelę kažkokį tai kiberą, tai bus plastikinės dėžės, jos bus keturkampos formos, tokios formos, kurios tilps po tą kreuklę, nu, ten tipinis toksai dalykas, ir ta keturkampa dėžė susidarys iš kokių 5, pavyzdžiui, dėžučių, nu, kaip Lego variantas, jinai bus plastikinė,
kiek žinau, ten bus aukštis apie 35 cm. Kiekvieną tą indą bus iš tos didelės dėžės galima atskirai išsitraukti. Jį bus viena, pavyzdžiui, ten stiklo duženos talpinamos, į kitą plastikas, į kitą tetrapakai, reiškia, mišios komunalinės, galbūt jisai tada bus didesnė ta talpa. Bus kažkoks tai skirelis smulkiai elektroniniam tam laužui, aišku, ten kažkokį tai ten televizorių neįdėsi. Tas jau čia bus per tas tam begabarydės, jau po žemų būdų tokios priemonės surenkamos, bet tik tai smulkiai vat elementai. Povilas Kazinas tikino, jog jeigu nutiks taip, kad nebus surinkta projekte reikalaujamų 1500 būtų savininkų sutikimų, šis klausimas vis tiek bus svarstomas jo šio mėnesio pabaigoje vyksinčiame rajono savivaldybės tarybos posėdyje. Ir gavus politikų pritarimą, ministerijai bus pateikti visi dokumentai, liudijantys apie savivaldybės norą dalyvauti šiame projekte. Mes čia toj vietoje nesustojam, suprantat, gyventojų nuomonė bus tokia, mes vis tiek eisim į tarybą, tarybai bus pristatyta tas projektas, kad mes pritarti tam dalyvavimui, kad skirti lėšas iš tos gamtosaugos aikštelių įrengimui, bus tarybos nariams pristatyta gyventojų nuomonė, toliau spręs aplinkos ministerija, ar mes tinkami dalyvauti, bet mes va jau tų sąlygų aplinkos ministerijos tada ne. Bent jau pagal tą punktą, pagal gyventojų norą, tai neišlaikom tada. Jeigu pavyks patekti į šį projektą ir jį įgyvendinti, būtų nušauti mažiausiai du zuikiai. Gyventojai pradėtų rūšiuoti atliekas ir jiems už tai sumažėtų vietinis rinkliavos už atliekų tvarkymą dydžiai. Tačiau ar tai pavyks padaryti, parodys netolima ateitis. Prieš savaitę Jurbarko rajono savivaldybės taryba patvirtino 2014 metų savivaldybės biudžetą, kuriame savivaldybės administracija, kaip ir kitoms savivaldybės biudžetinėms įstaigoms skirto darbo užmokesčio fondo lėšų nepakako visų 12 mėnesių atlyginimams išmokėti. Dėl to bendru savivaldybės vadovų ir darbuotojų susitarimu buvo nuspręsta kovo-lapkričio mėnesiais po 2 darbo dienas per mėnesį nedirbti ir už jas negauti darbo užmokesčio. Norint, kad dėl tokio sprendimo nenukentėtų savivaldybės gyventojai, darbo dienų skaičius nemažinamas tiems padaliniams, kurie tiesiogiai aptarnauja interesantus. Visas 5 darbo dienas dirbs savivaldybės priimamasis, socialinės paramos skyrios priimamasis ir civilinės metrikacijos skyrius. Po 2 darbo dienas per mėnesį nedirbs ir seniūnijos. Remiantis šiuo sprendimu informuojame, jog šios savaitės penktadienį, kovo 7 dieną ir pirmadienį, kovo 10 visos minėtos įstaigos nedirbs. Tauragės visuomenės sveikatos centro Jurbarko skyrius informuoja, kad 9 šių metų savaitę Jurbarko rajone sergamumas gripu ir ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis, lyginant su 8 savaitę, padidėjo nuo 45 iki 56 susirgimo atvejų, tenkančių 10 tūkstančių gyventojų. Vaikai iki 17 metų sudaro beveik 83% visų susirgusių gripu ir ūmiomis viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis. Tarpe 163 susirgusiųjų, 28 susirgusieji yra saugę asmenys, 135 vaikai iki 17 metų, iš kurių 70 iki mokyklinio amžiaus vaikų ir 65 moksleiviai. Rajone buvo užregistruoti ir 6 gripo atvejai. Vienas asmuo nuo gripo gydomas Jurbarko ligoninės vaikų lygų skyriuje. Praėjusios savaitės ketvirtadienį Jurbarko rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje buvo tęsiami renginiai skirti vieno iš keliausių mūsų poetų, lietuviškos literatūros pradininko Kristijono Donelaičio 300-osiam gimimo metinėms pažymėti. Čia vykusios popietės, Donelaitis tarp mūsų metu, literatūrinė programa perpinta pasakojimais apie Donelaičio gyvenimą, jo kūrybą ir gyvento krašto istoriją, pristatė Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos mokytojai ir gimnazistai, vadovaujami mokytojos Vilijos Bartusevičinės. Gausiai į šią popietę susirinkusiems jurbarkiečiams gimnazistai pristatė pagal Kristijono Donelaičio poeziją sukurtą literatūrinę kompoziciją. Paskutinę šių metų žiemos dieną Pagėgiuose 6 kartą surinktose žaidynėse varžysi sportiškiausi Pagėgių, Šilalės, Tauragės ir Jurbarko savivaldybių darbuotojai. 3 kartą iš eilės Jurbarko rajono savivaldybė pripažinta sportiškiausia Tauragės apskrityje. Savivaldybių darbuotojai kovojo 5 rungtyse – krepšinio, stalo teniso, smiginio, savivaldybių darbuotojų ir vadovų estafetėse. Jurbarko rajono savivaldybės komandai geriausiai sekėsi žaisti stalo tenisą ir krepšinį. Čia buvo užimtos pirmos vietos. Smiginio ir vadovų estafetėse Jurbarko rajono savivaldybė užėmė 2 vietas. Dėl Jurbarko rajono sportiškiausios savivaldybės vardo gausiausiai varžėsi investicijų ir strateginio planavimo, žemės ūkio ir urbanistikos skyriaus darbuotojai. Savivaldybės darbuotojus lydėjo ir vadovų estafetėje puikiai pasirodė rajono mero pavaduotojas Kazimieras Šimkus.
jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo. Kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas.